Labas rytas ir vėl. Nežinau, pas tave rytas ar vakaras, kada tu žiūri, turbūt kad vakare. O pas mane yra rytas ir parsinešiu pieno. Ir eisiu gert kavos Inka. Kaip jinai dabar? Su cikorijos kavos. Čia lenkiškas, dar aš nebuvau pradaris. Parsiveždu iš Lietuvos skystos, bet skaičiau, kad šita sausa yra geresnė, kokybiškesnė ir skanesnė. Tai dabar paragausiu. Iš ryto padariau mankštą. Nefilmavau, nes buvau su pižama. Jei būtų nelyja laukia ir nebūtų buvęs smarkus vėjo, būčiau apsirengus sportinę aprangą ir būčiau parodžius ir kokius pratimus darau. Paprastus tokius. Tempimą ir kelis ant tokius prisitraukimą pratimus. Prieš einant ratą aš visada padarau tempimą pratimus, kad neskaudėtų raumenų ir vakare išgeriu magnio, jeigu einu ratą. Ir ką, einu kaist vandenį. Ir nupirkau vienui vakar bliską tokią kalėdinį, jokingą. Ne ugly jumper, bet juokinga tokia, ne? Čia dar būtų faina kokias tos blizgančius akinius iškabinta, ne? Uždėti, reikėtų pasižiūrėti emblemą, jeigu greitai ateitų, tai galės nešioti. Pasidarysiu kavos ir eisiu kurti video, kuris išeis šiandien vakare. Šiandien yra antradienis. Pradarom šitą, kur mano mėgstamiausias podelis, ne šitas, bet gerai bus. Pradarom kavą ir žiūrim, ką čia turim. Kvepia kaip ta instant coffee, nežinau kaip lietuviškai. Sausa kava kaip jinai dabar lietuviškai vadinti. Nežinau, kiek čia dėti šaukštelį, turbūt užteks. Būtų skanu su avižų pienu, bet Vilgenijas pas mane išgeria avižų pieną. Labai labai pamėgos ir košę verda su avižų, ant avižų pieną sakė labai skanu. Ir šiandien pabaigė paskutinį lašelį su sausais pusryčiais. Tai va turiu dar vieną žmogų, kuris yra priklausomas nuo avižų pieno. Tas butelis kainuoja 2,50 € iš Donstors ir yra 750 ml. Labai skanu, tikrai. Nu, saldu ten, bet jau nepradėsi bijoti ant kiekvieną kampą to cukraus. Nežinau, kažkur tai reikia supilt šitą kavą. O į ką supilt? Turiu tokį indelį, žinau, reikia susirasti. Tai ką, einu gert kavos, kurt video ir laukiu meistro, kad ateitų taisyti skalbimo mašiną. Tikiuosi, ant kokio varžto aš neišskalbiau ir jis ne dėl to sugeda mašiną, nes galbūt tada negalios draudimas mašinos. Nežinau. Tai ką, atsijungiu. Nežinau, skonis toks pat kaip tirpios kavos. Čia tikrai cikorija. Nurašo 72%. Išėjo meistras. Žodžiu. Va, kokias grindis padarė. Nerado kas mašinai. Sako, yra pompa turbūt. Pakeitė tą pompą. Turbūt jinai yra pigiausia. Pradėjo nuo pigiausios. Ir jeigu vėl kažkas blogai bus, jis vėl atvažiuos. Tai man atrodo, kad ta garantija tai tokia, kad jie netikrina, jie negali surasti, kas yra iš tikrųjų. Jie pakeičia pirmiausia, kas sugenda turbūt. Po to, jeigu neveiks kit, kad pataisys, pakeis.
Po to, jeigu sugės dar kažką pakeisti, o jeigu jau nebebus ką keisti, tada pakeisi naują mašiną. Rytą pradedam nuo pusryčių, kaip visada. Tai ką čia aš valgau, tai mano ruginė duona naminė, kur kepu. Keptas kiaušinis, majonezo biškį užtepta, matot. Ir mozarelio sūrio pabarščių. Kol valgau, turiu kažką daryti. Ir kad tai nebūtų telefonas, kad valgyčiau ramiau. Tai va, ką aš turiu parsivežus iš Lietuvos. Kelionė nuo taško iki taško. Prisimenat žurnalę Vaikiškam genys, kas skaitydavo, turbūt visi skaitydavo. Būdavo tokie uždaviniai nubražyti ir man labai patikdavo. Ir aš galvodau, nu kodėl va dabar šiais laikais, jau galvodau, nu kodėl nepadaro tokių knygučių, kodėl. Čia aš pasižymėjau, kokius skaičius užbraukiu paskutinius, kad nepamirškai vėl atsivėsiu. Čia ir Andas kažką pasižymės. Ir va. Tai sveikinas vėl mano šeimyną. Gražolė jūs visi mano. Kai užėjo man noras kažkaip, tai nugalvoju, kad galiu dėti kiekvieną dieną video. Nežinau, jums patinka taip, kad kiekvieną dieną ar ne. Šiandien prižadu, kad darysiu kiekvieną dieną. Dabar visą laiką, bet kažkaip užėjo noras, kad va taip aš galiu padaryti. Ir ką aš dabar veikiu, tai laukiu Diana svečiuose. Kas yra Diana? Tai Diana yra audra, kurios pikas maždaug už 2 valandų ir girdit, kai dirba indaplovės, kalbiu indus, plaunu indus, kad spėtų įsiplauti kitol, jeigu dinktų elektra, kad nesustabdytų mašinos vidury darbo. Ir šiandien Vilgiamą išleidau į pirmą dieną į kitą praktikos vietą, tai yra į mokyklą. Norėjom, ir jisai norėjo eiti praktiką ten, kur jisai baigė pradinę mokyklą, kur mokinosi 8 metus, bet direktorius sako, kaip ir bebūtų gaila, kad bet vasarą jau buvo visos vietos užimtos. Aš nelabai ir žinojau, kad tą praktiką vietą reikės susirasti jau vasarą. Aš galvojau, kad bus, suimkim, rudenį, tu gausi visas taisyklės ir tu tada ir susirasi. Vilgiamas žinojo, bet jis nelabai ten kreipė didelio dėmesio, jis gal pasitikėjo savim ar mumis, kad mes praktikos vietą, tą dizaino studiją, suradom beveik paskutinę dieną. Dabar va, vėl mokykla, tai irgi net nežinau, kokiu laimės dalyku, kad jis gavo mokyklai praktikos vietą, nes šitos vietos yra tikrai visos užimtos. Galima eiti kavinę, bet kavinėje darbas yra, nu ne kavinė, restorane, darbas yra vakare, bet nu, nelabai ten vakare aš ir norėčiau, kad jis lampinėtų. Tai vat, ir aš man atrodo, jums nesakiau, kas yra tie perinamieji metai mokyklai, kuriuos dabar turi Vilgelmas. Tai perinamieji metai yra tokie, kur vaikams padeda atrasti save, kad jie geriau žinotų, ką veikti, kai išeis iš mokyklos, kad nesiblaškytų. Aišku, čia nėra garantijos, vieni atranda ir be tų perinamųjų metų, kiti ir su perinamiaisiais metais ir dar gyvena 10 metų ir neranda savęs. Tai čia ne vien, imkim, mokykla tik padeda, bet visa kita, tai nuo tavo asmenybės priklauso. Tai va, ir mokykla duodavo tokias, nu neduoda, tu turi pats susirasti, bet va yra laikas praktikai, man atrodo, 3 ar 4 praktikos per tos 9 mėnesius. Tai Vilgiamas jau vieną atliko ir dar gal 3 liko. Kitom dienom jie nesimokina. Ir atvarkarą aš mačiau dalykai, ten matematika, visi tie dalykai, bet jis į namų darbų nedaro. Dėl to vaikai nelabai ir nori tų perinamųjų metų, nes sako, čia kaip atostogos atitrūksi nuo mokslo ir po to tau sunku vėl įsivažiuoti. Bet aš kiek girdėjau iš vaikų atsiliepimų, tai jiems labai patiko tie perinamieji metai, visų vaikų geri atsiliepimai. Tai norėjom, kad Vilgiamas eitų vien dėl to, nes jis į vidurinę mokyklą baigtų, ką tik su jie 17. Nu tai kur 17 metų vaiką išleisi kažkur tai sostinę mokintis. Tai aš norėjau, kad jis dar 1 metus pabūtų mokykloje.
Bet jis ir pats norėjo ir jį priėmė. Ne visus vaikus priėma. Turi būti geras lankomumas mokykloje, turi turėti gerą elgesį ir turi gerai mokintis. Nu, Vilgiamas, tu atrodo, atitiko tos reikalavimus mokyklos. Bet aš manau, kad priėmė visus, kurie norėjo, nes nebuvo daug norinčių. Vaikai nori greičiau išeiti ir greičiau atsikratyti mokyklos. Tai va, tiek apie tuos perinamosius metus. Jau telefonus. Prisiminiau, kad aš neparodžiau jums visos pradžios, tai ką aš čia gaminu. Tai čia yra kopūstas smulkiai supjaustytas, pakepintas ant aliejų truputį. Po to įdėjau grybus. Tie vagrybiai čia turbūt tokie rudi. Ir dabar viską apkepsiu. Nu ką apkepsiu? Kokias 5 minutės apkepsiu ir sudėsiu supjaustytus svogūnus. O čia verdu perlinės kruopas, bus perlinės kruopas ir kepti kopūstai su grybais. Ir kokius prieskonius naudosiu, tai druską, sojų sausą, kur yra mažiau druskų, ir be gliuteno, bet čia ne dėl to šitisko. Čili pipirų, iš kur kažkur parsivežiu. Ir truputį gal vieną arbatinį šaukštelį sezamo aliejaus dėl skonio. Nu va, kaip ir atrodo patiekalas. Perlinės kruopos, airiškas sviestas, kuris yra labai skanus. Ir šita patrova. Ir mano vaikas grįžęs iš praktikos. Vilgiamai būsiu mokytoju? Ne. Ne? Ne. Bet patiko mokyklai? Patiko, bet ne. O ką darai? Ką šiandien pirmą dieną darai? Dažiau. Ką dažiai? Pagirdėjos duris. Mokyklas laukinės? Mhm.